Mūšis už svajonių salą, trumpiau BFTA, yra amerikiečių realybės televizijos žiūrovų balsuojantis nepriklausomas animacinis žiniatinklio serialas, kurį sukūrė Huang Twins, Michael ir Kari, kurie labiausiai žinomi savo YouTube kanalo pavadinimu Jak Knielifi. Serialas yra apie negyvų, antropomorfinių objektų konkurenciją. Jo premjera įvyko 2010 m. sausio 1 d. ir nuolat rodomos serijos. Iki šiol buvo 5 sezonai. Visa serija įkelta į YouTube kanale Jak Knielifi. Be žiniatinklio serijų serialas išsiplėtė į žiniatinklio šortus, žiniatinklio žaidimus PVZ, BD5 bei muzikos albumą ir prekes PVZ, pliušinius ir fizinę knygą. Vienasis sezonas, tiesiog pavadintas Mūšis dėl svajonių salos, vyko nuo 2010 m. sausio 1 d. iki 2012 m. sausio 1 d. ir pasakoja apie 20, vėliau 21 negyvų antropomorfinių objektų, gyvenančių išgalvotoje vietoje, vadinamoje Goiki, kur jie pažinojo vienas kitą visą gyvenimą. Jie gyvena ramiai, kol iš dangaus nukrenta paslaptingasis pranešėjas ir paskelbia konkursą laimėti svajonių salą, prabangią salą, kurios geidžia visi objektai. Iš pradžių jie yra suskirstyti į 2 komandas – Squishy Cherries ir Squashy Grapes. Kiekviename epizode jie varžėsi iššūkiuose, o pralaimėjusios komandos likimas atiduodamas į žiūrovų rankas, kurie komentarų skiltyje nusprendžia, ką nori pašalinti iš laidos. Formatas tęsėsi su keliais siužeto posūkiais, kol 3 dalyviai liko varžytis, tada buvo tiesiogiai balsuojama nugalėtojas iš 3. Šis dalyvis buvo paskelbtas nugalėtoju ir turėjo pasirinkti, kas bus įleistas į salą. Dugasis serialo sezonas Battle for Dream Island Again vyko 2012-2013 metrų ir jo formatas panašus į pirmąjį sezoną, tačiau su keliais naujais personažais ir didžiąja dalimi originalių aktorių. Tai taip pat praplečia serialo istoriją. Jis buvo anksti atšauktas dėl pajamų gavimo YouTube problemų. Sezonas buvo atnaujintas po 10 metų pertraukos, kai buvo išleistas gerai pailsėjęs. Po 3 metų pertraukos 2016 metrų šou sugrįžo į 3. sezoną. Sezonas buvo pavadintas RFP ir prasidėjo praėjus maždaug 1000 dienų po paskutinės 2 sezono serijos įvykių, kai objektai nebekonkuruoja ir dabar gyvena išgalvotame Joile mieste. Sezonas turėjo papildyti šou daugiau istorijos ir parodyti, kaip objektai prisitaikė prie savo naujo gyvenimo. Šiuo metu jame yra tik 1 epizodas Sveiki sugrįžę. 4. sezonas, anksčiau minėtas Mūšis dėl BFTA, vyko nuo 2017 metrų, lapkričio 3 d. iki 2021 metrų. Balandžio 9 d. jame dalyvauja 64 nauji ir seni dalyviai, kurie vėl varžosi dėl atlygio BFTA. Meno stilius yra laisvesnis ir paprastesnis, todėl epizodai gali būti išleisti greičiau. Kartais ilgesnis laukimo laikas pertraukoms ir atostogoms. Sezoną vedė Four ir X, nuo X Fins Out His Value iki Four Goes To Far, kai jį vedė Donut iki. Šis epizodas yra apie krepšinį, kai grįžo X, 4 taip pat grįžo į Įeikite į šeimą. Sezonas buvo pervadintas į Mūšis už BFTA filme X Marks the Spot ir jame dalyvavo 14, vėliau 15 dalyvių. Patekęs į finalinį trejetuką, pranešėjas pakeičia 4 dėl biudžeto mažinimo, palikdamas X ir likusius BFTA dalyvius. Paskutinėme epizode visi išsprendė savo konfliktus. Išleista 30 šio sezono serijų, naujas 5. sezonas Battle for Dream Island, The Power of Two, kurį veda Two. Buvo paskelbtas 2021 metrų, sausio 10 d. išleistame filme Pabėgimas iš 4. 2 pavyksta įtikinti 40 iš 54 likusių BFTA dalyvių dalyvauti prisijungti prie jo šou.